Birželio 29-ą Liepos 5 dienomis visoje šalyje vyko įvairūs renginiai globėjams, jų globojamiems vaikams ir visiems, kurie neabejingi likimo nuskriaustiesiems. Ši savaitė bus skirta paminyti globėjų dieną bei atkreipti visuomenės dėmesį į vaikų globą. Lietuvoje kiekvieną dieną yra vaikų, kurių saugumui ir sveikatai kyla pavojus. Vaikams reikalinga skubi laikina pagalba šeimoje arba nuolatinė globa, kai teismas priima sprendimą, kad tėvams nepavyko išspręsti asmeninių, psichologinių ar socialinių problemų. Prienų kraštų savanorių klubas jau praėjusiais metais organizavo socialinę akciją Augo be mamytės, kurios metu buvo aukojami geri, tinkami naudojimui daiktai, drabužiai, sunkiau gyvenantiems vaikams. Liepos 1 dieną buvo suorganizuota akcija, kurios metu buvo dalinamos krajutės raginančios tapti globėjais. Prienų rajone šiuo metu yra 27 globojami vaikai, kurie tikisi rasti savo jaukius ir šiltus namus. Šiuo metu vaikų globos institucijose vis dar auga 1777 vaikai. 2020 metai Lietuvoje paskutiniai, kai vaiko globėjai gali tapti institucijos, vaikų globos namai. Šiuo metu Lietuvoje vaikus globoja 3839 šeimos ir jose auga 4936 vaikai. Nuo širdį padėka tiems, kurie sąmoningai apsisprendė užauginti žmogų, kurie atvėrė savo namų duris ir širdis. Deja, bet Lietuvoje būdinčių globotojų ir globėjų trūksta. Akcija Augo be mamytės buvo sugeneruota pernai. Kaip kilo idėja aplamai pakelti tokį klausimą ir prisidėti prie vaikų, kurie tikrai sunkiai auga ir neturi tėvų? Iš tikrųjų, tai viskas vyksta kartais savaime. Kartais savaime susitinki reikiamus žmonės. Savaime jie kartais ir susipažįsta galbūt dėl didesnių tikslų. Tai Prienuose nepaslaptis turiu Prienų krašto savanorių klubą jaunų žmonių, kurie nori savo veiklą prisidėti prie geresnio miesto gyvenimo, prie geresnio rajono gyvenimo. Ir tame tarpe mes įgyvendinam jau nebe vieną projektą, kurį finansuoja Europos Sąjungos socialinio fondo agentūra. Viskas vyksta per vietos veiklos grupę Prienų. Ir bando mes integruoti tam tikras gražias idėjas ir jas pritaikyti Prienų krašte. Tame tarpe mes be abejo susipažinome su Jėzno paramos šeimai centru ir radome bendrų idėjų ir minčių, kaip galima kažką geresnio padaryti čia ir dabar. Tai viena iš tų akcijų, kuri gimė dar žiemą, Augu be mamytės, su mintim ir idėja padėti ir pasidalinti su tais vaikais, kurie turi mažiau. Tai pirminė idėja buvo, kad vaikai, tie patys savanoriai, kurie mokosi mokyklose, pakviestų kitus moksleivius prisijungti prie akcijos, atiduodant savo nebenešiojamus arba jau nusibodusius, bet geros kokybės rūbus. Šiandieną čia po karantino mes taip pat vėl kalbame, kaip atnaujinti tą savo veiklą su Jėzno paramos šeimai centru ir nusprendėme, kad kalbėti vėl apie vaikus, apie tai, kad jie neturi mamų, kad neturi tėvų, kad Prienų rajono savivaldybė iš tikrųjų yra didelė problema ir reikia pagalbos viešinant tai, kalbant apie tai, kad atsirastų bent vienas budintis globotojas, nes jų šiai dienai nebuvo nei vieno mūsų rajono savivaldybėje, kiek žinau, dabar po truputėlį kažkas tai atsiranda. Tai mūsų rajono savivaldybė iš tikrųjų yra šitoj vietoj dideliai problemoj vaikų atžvilgių. Tai norisi, kad ir visos visuomenės organizacijos ir visi, kas gali, prie to prisidėtų ir kalbėtų, pajungiant be abejo ir žiniasklaidą. Tai šiandieną mes čia suorganizavom viešųjų ryšių akciją, antrą dalį akcijos Augo be mamytės, kviesdami žmonės tapti laikinaisiais globotojais arba tą žinią paskleisti kitiems, kuriems tai gali būti aktualu. Kaip pernai sekėsi jūsų akcija ši ir kokie rezultatai, ar realiai buvo surinkta vaikams kažkas, ar kaip sekėsi? Pati akcija, tai sakyčiau, įsibėgėja, nes ir dabar yra žmonių, ne tik iš Prienų, kurie klausia, o kur čia padėti tokius daiktus, gal žinote, kam reikia, gal žinote, kur trūksta. Aš pati nedirbu šitoj sistemoje, aš tik bendradarbiauju, tai tos informacijos žinau tik tiek, kiek aš jos gaunu arba kiek aš jos paklausiu. Tai yra tų minčių ir plės tą pačią iniciatyvą, įvairias grupės galbūt kurti ir vieni tuos žmonės, kurie nori dalintis su tais, kuriem trūksta kažko, nes trūksta
ne tik tai globos įstaigoms, rūksta ir tiesiog prastai gyvenantiems žmonėms. Bet ne visi kartais pasisako apie tai, ne visi žino, kad yra taip. Tai yra ir tų kuklių prastai gyvenančių, ne tik tų, kurie nori imti, gauti čia ir dabar. Tai šiandieną mes įgyvendiname šią iniciatyvą, o pernai metais tai iniciatyva startavo Prienų rajone, bet jis sulaukė dėmesio ir nacionaliniu mastu. Siuntas Jėzno paramos šeimai centras gavo ir iš Vilniaus, ir iš Kauno, ir iš Alytaus, ir iš Panevėžio, iš įvairių miestų. Tai kai paskelbi gerą idėją, žmonės nežiūri, ar čia mano, šalia manęs tai vyksta, ar čia kur vyksta, jie nori padėti. Tai tų norinčių padėti žmonių tikrai yra labai daug. Iš tikrųjų, net gal šiek tiek ir nustebau, kad jų tiek daug, nes kartais, na, mes kartais susidurėme su tuo, kad mes sakom, kad mes lietuviai ne visada čia tokie pozityvūs ir panašiai. Bet kas liečia padėti, kas liečia prisidėti ir jeigu tik yra galimybė, kuri daug nekainuoja šiuo atveju atiduoti jau išauktus kažkokius rūbus ar daiktus, tai žmonės tikrai labai labai gražiai ir labai greitai reaguoja į tai ir patys siunčia už savo pinigus arba net kartais patys veža savo kuru tuos daiktus iš kito galo Lietuvos į čia, nes čia reikia. Tai aš manau, kad tokios iniciatyvos yra gerai. Ir jeigu jos sulaukia to dėmesio, tai reikia jas kartuoti, kartais net ir plėtuoti, ieškoti tų sąjungininkų, kurie galbūt padėtų išspręsti tas problemas, nes nevyriausybinių organizacijų ir tikslas – padėti valstybei. Labai norėtųsi, kad kuo didesnė auditorija išgirstų, kad yra tokia problema. Yra Prienų rajone vaikai, kurie auga institucijoje. Ir kokia gera jinai bebūtų, jinai vaiko augimo šeimoje nepakeis. Dėl to labai mes norim ir labai ieškom šeimų, kurios priglaustų vaikus, kurios paimtų į globą, įvaikintų arba bent pakviestų svečiuotis, praleisti atostogas vasarą, užmegztų ryšį su jais. Dėl to manom, kad labai reikia ir akcijos, ir žmonių išgirdimo. Kiek mes tokių vaikų rajone turime ir kiek vaikų prašosi pagalbos? Šiuo metu pas mus gyvena 27 vaikai ir dar gyvena jau ir pilnamečiai vaikai, kurie šiuo metu neturi kur išeiti. Tai aš manau, kad didžioji dalis iš jų tikrai norėtų gyventi ir augti šeimose. Na, o patys žmonės, kuriems siūloma priimti vaikus ar pagyventi, ar tiesiog ar pabūti, ar globoti, ar kaip jie žiūri tokius vaikus, kuriems tikrai sunku, ar daug žmonių, kurie pasiruošę padėti jiems? Nėra daug tų žmonių, žmonės tikrai bijo atsakomybės dažniausiai. Dažniausiai vertina, kad bus labai galbūt sunku ir kad tie vaikai atėję iš įvairių šeimų, kuriuose nepaslaptis, dažnas svečias alkoholis, grubus santykiai, tai jų gyvenimo modelis irgi toksai pradžio yra. Bijo tos va pradžios, kaip tai įvyks. Truputėlį bijo apkalbų, kaimynų ir visų, kad čia bus paimta dėl to, kad gauti kažkokius pinigus. Iš tikrųjų, tie žmonės, kurie ateina, tai jie retai galvoja apie pinigus. Ateina tie, kurie tikrai nori padėti. Pradžia būna tikrai sunki, tikrai nelengva. Bet po to tie žmonės, kurie globojo, kurie užaugino, tai dažniausiai džiaugiasi. Na, o jūsų požiūrį, kaip tie vaikai pasikeičia gyvenant kitose šeimose? Iš tikrųjų keičiasi gerąją pusę, jie keičiasi ir vaikų namuose į gerąją pusę, bet šeima, kur yra mama tėtis, kur yra toks artimesnis ryšys, gyvenant institucijoje vis tiek ir tam namelį, tai darbuotojai keičiasi, vieną dieną dirba vienas, kitą dieną kitas, kaip mes besistengtumėm, reikalavimai ir bendravimas skiriasi vaikam yra sudėtingiau. O šeimoje jau jie perima tą tikrai modelį, mato tėčio ir mamos vaidmenį, mato, kaip funkcionuoja normali, tikra šeima. Tai ir jie tada stengiasi ir tikrai keičiasi. Ir atsiranda motivacija ir mokytis, ir elgtis kitaip. Atsiranda kitas draugų ratas ir lengviau kopti tuo gyvenimo keliu, kuris jiem tikrai pradžioj buvo be galo sunkus. Ar turite kokį patarimą tėvams, galbūt ir valstybei, ką daryti, kad tokių vaikų būtų mažiau? Manyčiau, reiktų labiau stebėti jaunas šeimas, greičiau reaguoti į klystančią šeimas, pradžioje dėti didelę pagalbą, bet jeigu matom, kad ta šeima nekeičia gyvenimo modelio, tai drastiškus, griežtus sprendimus priminėti anksčiau, kad vaikai globą papultų mažesni, nes jiem rasti globėjus arba įtėvis yra žymiai lengviau.
jie dar neturi tų blogųjų patirčių. Kartais mes norėdami tiesiog išsaugoti šeimą, man atrodo, per ilgai su tą šeimą žaidžiam ir per ilgai dirbam tą darbą, matydami, kad rezultato nėra, vaikai perauga, jie tampa jau ten 10, 14 ir surasti globėją darosi vis sunkiau. Turim pamatyti anksčiau. Šiandien Prienuose vyksta akcija Augu be mamystės. Kaip jūs vertinate tokią akciją ir organizatorių darbą? Tokias akcijas aš aišku vertinu tik labai gerai, nes džiugu, kad yra tokių žmonių, kurie rūpinasi vaikais, kurie auga be mamyčių, vaikais, kurie yra našlaičiai. Ir dabar ir valstybinė politika, ir mūsų savivaldybės politika, kad kuo daugiau vaikų augtus šeimose, pas globėjus, pas artimus giminaičius, ir globos namai yra pertvarkomi, yra šeimos skirstomos į mažesnius namelius, kad vaikai jaustųsi kuo labiau šeimoje. Bet žinoma, labiausiai mes būtumėm laimingi, jei tokių vaikų iš vis nebūtų. Ir mes galėtumėm pasakyti, kad tokių, kurie pasako, kad augų be mamytės, tiesiog nėra, nes visi turi mamytės. O kiek mūsų rajone yra tokių vietų, kur tie vaikai galėtų gyventi? Kiek savivaldybė paruošus jiems gyvenamų plotų ar namų? Yra vienas namukas Klebiškyje, vienas namukas Ašmintoje, vienas namukas Pakuonyje po 8 šeimyną ir dar 8 vaikai gyvena Jiezno paramos šeimai centrai. Bet po truputėlį nauks ir visi vaikai gyvens tik tai tuose nameliuose, kur išvardinau Klebiškyje, Ašmintoje ir Pakuonyje. Ar turite informaciją, kiek rajone atsirado tokių globėjų, kurie norėtų užsimti su tais vaikais ir auginti juos? Apie artimuosius aš nešneku, nes nu artimieji tai normalu, kad jie priima, manau, kiekvienas, jeigu atsitiktų bėda, priglaustų savo sesers, brolio, vaiką. Su budinčiais globėjais pas mus yra pakankamai sudėtinga, bet dabar jau vienas, tikėtina, kad viena moteris, jau pasirašysim sutartį ir bus tokia, kuri bet kada galės priimti trumpalaikiai globai vaiką. Ir ateityje savivaldybė kuo dar prisidės remiant tokius vaikus? Tai visos mūsų pajėgos ir darbai yra skirti, kad tie vaikai jaustųsi saugiai ir dabar bus ir skelbiama ir socializacijos stovyklos. Ir, žodžiu, aš tai manau, kad jie gauna tikrai labai daug, bet jie negauna vieno, jie neturi tėvų. Tai va čia yra svarbiausia padaryti, kad jie augtų šeimose.